Dabar populiarėja mokymai, įvairios konferencijos, daugėja knygų parašytų ir žmonės, kurie nuėjo į mokymus ar konferencijas, net, tarkim, vienos valandos ar vienos dienos, nesvarbu, dviejų dienų, trijų dienų, penkių dienų, nesvarbu, ar skaito knygas, ar penkis tomus ir jie tik tai perskaito arba pažiūri, pamato, galbūt ir mano video, ne, jie pajaučia tokią motivaciją, pajaučia tokį ryštą keistis. Jie sako, viskas, aš būsiu kitoks, aš pradėsiu daryti tai, ko niekada nedariau. Ypatingai tai pasižymi, tos motivaciniai tie visi konferencijos, seminarai, kur aš iš kartais patrolinu, nors aš visada sakau, aš ne prieš, aš sakau, kad puiku, kad yra ir jie yra geriau, negu jie yra, negu jų nėra. Nes kažkoks procentas mažiukų žmonių visgi tikrai padaro kažką, pakeičia savo gyvenime, bet deja, dauguma, nieko neįvyks ir nieko nepasikeis jų gyvenime. Pasakysiu, kodėl. Tai yra mokslinį darbą, galim parašyti tom ir čia aš neišradėjęs, jūs galite rasti, tai iš tikrųjų tai mokslas rodo, kad pastebėkite, kas vyksta. Jeigu tai yra motivacinis, ypatingai motivacinis, kur šokinėja, ploja, ho ho, ha ha ir taip toliau, žmogus susimotyvuoja ir net jisai išlaiko tą motivaciją savaitę, dvi. Ir net kažką pradeda naujo daryti. Bet dėja, 99% kad jisai nustos tą daryti ir viskas grįš į senas vėžes. Ir tai yra didelė problema. Ir kodėl aš esu ne už, ir kodėl aš taip kalbu apie tai, to kad aš manau, kad po to žmogaus gyvenimas pablogėja, nes psichiškai, nes jis patiria dar vieną stresą ir vieną traumą. Kad sako, aš nevykėlis, man nepavyko vėl. Ir daugiau nustoja bandyti. Ir dėja, prie to prasideda visi motivaciniai dalykai. Ir kur problema? Problema, aš nepasakosiu apie reptilinį protą, mes turim tris protus, smegenis, tris smegenis, kuri kada veikia, kas yra mūsų prigimtis, bet iš esmės yra toks dalykas. Kad pradėti kažką naujo daryti, kad tap naujų savimi, naujesnį savęs pačią versiją. Ta sena versija, tas senas aš turiu mirti. O tai yra mirtis. Ir mūsų smegenys suvokia tai kaip mirti. Nes ašgi mirsiu, bet turiu atgimti. Ir jisai bando nuo to apsisaugoti, nes visą gyvenimą tai veikia. Mūsų vien kartą iš kartos ir ten tūkstančių metų evoliucijos tai veikia. Todėl reikia nedaryti nieko naujo. Nebent tai su mums kažkas naujo atsitinka, stresas, todėl daug yra istorijų tokių, kad vat aš gyvenau, kai gyvenau, paskui susirgau, nežinau, netekau kojų, rankų ar kažko ir tada pradėjau daryti taip, nes tai gyvenimas tave privertė. Bet patį save priversti, dėka motivacijos ar dėka knygos, yra be galo sudėtinga. Ir tai yra didžiulė problema ar didžiulis blogis, kurį padaro su žmonėmis tokie dalykai. Kaip turėtų būti? Reikia suprasti, kad pasikeisti iš karto neįmanoma. Pradėti daryti kažką iš naujo neįmanoma, draugai. Tai vyksta po truputuką. Sutiksi, kad išmokti per dieną vairuoti automobilį yra neįmanoma. Ne, reikia tam lankyti kursus. Neįmanoma užsisportuoti, pasportuoti ant bicepso ar tricepso ar dar kažko per dieną, mėnesį ar kažką trumpą laiką. Tai yra metų darbas. Taip pat ir transformacija asmeninė metų darbas. Ir be abejo, kai aš dabar sakau šitą informaciją, nu ar labai įdomu pas mane ateiti mokymus, kur aš sakau 3 mėnesių mokymai, 2 mėnesių mokymai, dabar mes darome online universitetą, bus 9 mėnesių mokymai, bet ašgi garantuoju rezultatą. O kiti sako, nu aš tik tai motyvuoju, padedu ir taip toliau. Aš stengiuosi apsiimti tą atsakomybę už jūsų gyvenimus, be abejo, yra viena sąlyga, kad visi darys tą, ką ten aš sakau. Tai yra keis save. Todėl rezultatas neišvengiamas, bet tai turi būti ilgalaikis procesas. Jokių būdų tai neturi tapti nuolatiniu mokymosi, nes tai yra irgi taip pat nesąmonė, nes labai patogu. Jo, nes pardavinėti irgi pradėti gali mokymas, rašyti knygas, statyti universitetus, nes žmogui reikia nuolatos. Čia visiškai kita tema. Todėl mano žinutė šiame video, nu mes čia taip nežinau, virkinis privertė rašyti, čia buvo toks kaip apmąstymas mano. Jūs galite pasikeisti, bet nereikalaukite iš savęs daug, kad palengvite tai. Pakeiskit kažką, pradėkit keltis iš ryto. Pradėkit gerti ryte vandenį, ten 300 gramų. Pradėkit sportuoti bent ten, nežinau, 3 kartus į savaitę. Ne taip, kad aš dabar kasdieną, nuo ryto iki vakaro. Tai yra, darykite palengva. Nes būkite labai atsargūs su to viso motyvacija, energijos pliūpsnį, nes sakau, jūs nusivyksite savimi ir daugiau nepasiimsite to daryti. Todėl niekada nepamatysite pastovių. Nu, manau, kad viskas. Aš dar turiu klausimą. Na, davai. Ar galiu atvačiu visiems, kai žiūriu, pasakyti, kas tau svarbiau, motyvacija ar disciplina?
Ne, aš motivacijos aš nekenčiu pats savo, aš kaip taip, aš niekada nesakysiu, kad tu nedaryt, nes aš matau kitiem, nu, iš tikrųjų nemačiau žmonių, taip pasakysiu. Akivaizdu, kad man disciplina, drausmė, tai yra tai, kas duoda rezultatą, realų rezultatą gyvenime, visiems žmonėms. Nėra ne vienas žmogaus, kuriam disciplina ir samo disciplina, tokia jo, savi disciplina ir drausmė neduotų rezultato. Nėra tokių žmonių. Atvirkščiai visi kiti neturi to rezultato, negauna. Todėl faktas, todėl motivacijos aš iš vis nemėgstu. Mane kai motyvuoja, davai, aš tim tikiu, aš man tiesiog man visą gyvenimą purždavo nuo to, aš nesuprasdavau kodėl. Ir matau, dar iki šiol aš mastau, ateina mano gyvenimo situacijų, kur aš matau, kad aš buvau teisus vaikystėj. Todėl, kad man vienintelė motyvacija tai yra žinojimas, jo, mokymas žinojimas, aš vat, kaip nesenai vedžiau konferenciją, ne? Ar kai jūs žino draugai, jums reikia motyvacijos. Motyvacijos reikia tada, kada jūs nežinote, ką daryti. Bet tada tai yra klaidinga, nes jūs darysite tai, ko nemokate ir nesuprantate. Kas dažnai būna, tada pas jūs grūtys, bankrotas ir taip toliau. Ir jūs galvoju, dėvi mano, kam aš tą dariau. Tai ne man, aš to daugiau niekada nedarysiu. Vat, padėkokit tam tiems, kas motyvavo jūs. Gut, atsakiau klausimą. Yeah. Ačiū. Naudokitės, bet būtinai netikėkite manim, o tikrinkite. Ačiū. Okay.